Sveiki, aš Audrius Matonis. Delfi televizijos eteryje savivaldybių tarybų ir merų rinkimų agitacijai skirta laida. Ši laida yra finansuojama Vyriausiosios rinkimų komisijos. Ji truks 45 minutes. Kiekvienos laidos laikas yra dalijamas proporcingai į studiją atvykusių kandidatų skaičiui. Laidos metu kandidatai turės lygias galimybės pristatyti savo svarbiausias idėjas, bet atsakys į laidos vedėjo, tai yra mano klausimus. Jeigu kalbėdami laidoje kandidatai paminės studijoje dalyvaujančius kitus kandidatus ar jų atstovaujamas organizacijas, paminėtieji turės galimybę atsakyti. Laida yra verčiama į gestų kalbą, kam aktualu, žiūrėkite ekraną. Delfi neatsako už laidos metu kandidatų paskelbtus faktus bei nuomonės, bet suprantama, mes tikimės, kad jūsų skelbiami faktai ir nuomonės atitiks tikrovę. Taigi šioje laidoje dalyvauja kandidatai į Kėdainių rajono savivaldybės tarybą. Į ją atvyko Jonas Talmantas, Lietuvos socialdemokratų partija. Laba diena. Laba diena. Virmantas Pikelis, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis. Laba diena. Viktoras Muntenas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Sveiki. Arūnas Kacevičius, Valentino Tamulio komanda, mūsų krašto sėkmiai, visuomeninis rinkimų komitetas toks, sveiki. Sveiki. Virginė Baltraitinė, visuomeninis rinkimų komitetas, komanda už Kėdainių krašto žmonės, laba diena. Labai. Juozas Gaidamavičius, darbo partija, sveiki. Laba diena. Jeigu kieno nors pavardę netaip sukirčiavau ar ištariau, jeigu manote, kad jūsų rinkimų komitetas ar partijos sąrašas yra neteisingai įrašytas debatų programoje, prašau iš karto replikuoti, viską greitoju būdu sutvarkysime ir sustatysime į savo vietas. Aš siūlau tokį pokalbio formatą, visi maždaug minutės rėmose. Galėtume iš esmės prisistatyti ir paaiškinti rinkėjams, kodėl būtent už jūsų sąrašą rinkėjas turėtų balsuoti, už jūsų sąrašą ir už jūsų pavardę tame sąraše. Ir aš noriu pradėti nuo Jono Talmanto, Lietuvos socialdemokratų partijos atstovo, todėl kad jis arčiausiai manęs ir mes pagal laikrodžio rodiklę sukame ratu. Ponas Talmantas, kodėl už jūsų sąrašą ir už jūs rinkėjas turėtų balsuoti? Labai diena, gerbiami Kėdainių televizijos žiūrovai, iš tikrųjų tai esu žemaitis, kilęs iš Kelmės ir 40 beveik metų gyvenu ir dirbu Kėdainių rajone. Taip pat esu vedęs, turiu 3 vaikus ir žmoną, o šiaip 25 metus ūkininkauju, esu ūkininkas. Taip pat tarybiniais laikais dar teko dirbti veterinarijos gydytojai, pagal specialybę esu baigęs sveikatos mokslo universiteto veterinarijos fakultetą. 18 metų dirbau gamybai, šiuo metu ūkininkauju, kaip minėjau, ir 4 kadenciją vadovauju Lietuvos ūkininkų sąjungai. Tai aš manyčiau, kadangi aš gyvenu mieste, o mano verslas yra kaime, tai aš labai puikiai suprantu ir miesto, ir kaimo tas problemas ir matau, kurias galėtumėm įspręsti. Ir siūlau, kad tikrai socialdemokratai, tai už socialinę lygybę, kurie mato tikrai, kad mažinti tą atskirtį, tai galėčiau paminėti vieną iš tų tikrai, kurie yra labai svarbu ir turbūt ne vienas čia iš esančių ir esam susidūrę. Kaimo problemas, iš tikrųjų, kaime. Pone Talmantai, aš norėjau pasakyti, kad apie problemas spręsinas ir planus. Ačiū. Ar programas tiems sprendimams mes kalbėsime per kitą klausimų ratą. Aš ačiū, dabar jums dėkoju, kad jūs paaiškinote rinkėjams, kodėl jūsų manimo jie turėtų balsuoti už jūsų sąrašą. Dabar prašau to paties padaryti Virmanto Pikelio, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio. Kodėl už jūsų sąrašą ir už jūs jame? Ačiū. Tai visų pirma, norėčiau pradėti turbūt nuo to, kad kėdainiečiai tikrai mato šią kadenciją mūsų nuveiktus darbus, kiek tenka kasdien susitikti, kalbėti su miesto gyventojais, su rajono gyventojais, tikrai pastebi, mato besikeičiančius, gražėjančius Kėdainius ir rajoną. Tai o tų darbų iš tikrųjų tikrai yra dar ne visi nuveikti, turime ir idėjų, ir planų, ir žinome, kaip tai įgyvendinti. Taigi mes tikrai pasiryžę ir nusiteikti tęsti pradėtus darbus, priimti naujus iššūkius, įgyvendinti naujas idėjas. Tam tikslui esam subūrę tikrai gausią komandą,
labai skirtingų kompetencijų žmonių. Mūsų sąraše yra labai skirtingų specialybių ir sričių žinovų. Ir medikų, socialinės apsaugos, savivaldos, yra verslininkų, yra pedagogų, sporto, gabių specialistų. Tam tikslui esame labai skirtingų patirčių ir amžiaus žmonės. Ir mes kartu susitelkę, nusiteikę tęst pradėtus darbus ir gražint miestą toliau. Ačiū Virmantui Pikeliui, Lietuvos Respublikos Liberalų Sąjūdis. Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga. Viktoras Mutenas, kodėl rinkėjas turėtų balsuoti už jūsų sąrašą ir už jūsų jame? Labą dieną. Matomai dėl to, kad aš esu nuo pat pradžios nepriklausomybės politikoje. 12 metų teko vadovauti Kėdainių rajonui. Tai taip pat buvau vieną kadenciją Seime. Praktiškai daug kadencijų buvau ir taryboje. Tai žinau visas labai gerai problemas. Mūsų sąraše yra labai daug žmonių, kurie yra patyrę savo srityse, tai yra ir žmonės, kurie su viešaisiais finansais gerai susipažinę, ir ūkininkų, ir vadybininkų, ir ekonomistų, žmonių, kurie, reiškia, galėtų dirbti šitose srityse, kurie galėtų, reiškia, užtikrinti kokybiškas paslaugas žmonėm gyvenančiam Kėdainių rajone, yra mokytojų, yra gydytojų. Taigi visos tos rytys, kuriuom užsiima būtent Kėdainių savivaldybė, kur turėtų, reiškia, ir viešuosius finansus tvarkyti ir teikti paslaugas, visom tom rytim yra, reiškia, pas mus žmonės, kurie visą tai galėtų labai kokybiškai atlikti. Kitas dalykas, kad iš tikrųjų, reiškia, esminių pokyčių reikalinga Kėdainiuose ir žinoma, tų esminių pokyčių pasiekti labai būtų sunku, nepasikeitus mum patiem. Aš pats dabar 2 kadencijas buvau opozicijoje, pastebėjau, kad į pasiūlymus praktiškai niekas nereaguoja, diskusijos dėl geriausių variantų pasirinkimo, dėl racionaliausių lėšų panaudojimų nėra. Ir žinoma, dėl to, reiškia, nustoja tam tikrų gerybių kėdainiečiai, nustoja gyvenimo kokybės dėl to, jeigu pinigai panaudojami ne visada pagal paskirtį. Todėl galvoju, kad reikalinga mums keistis patiem. Ir šitoje vietoje pas mus mūsų lyderis yra Karolina Štelmokaitė. Jinai 10 metų gyveno Europos Sąjungoje, dirbo Europos Sąjungos. Europos Sąjungoje mes visi gyvenam, aš turiu pasakyti, jau kuris laikas. Briuselyje dirbo Europos Sąjungos institucijose. Ir iš tikrųjų, reiškia, toj vietoj jinai būtent geriausiai matė turbūt iš šalies, ko yra pasiekta, ko reikėtų siekti, kaip galima būtų užtikrinti gerą gyvenimo kokybę žmonėm. Ačiū Viktorui Mutenui iš Lietuvos Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos. Jūsų minėta ponia Karolina, mes matėme lygiai prieš 45 minutes. Jinai sėkmingai atstovavo savo kandidatūrai į Kėdainių rajono merus. Aš su to pačiu klausimu, kodėl rinkėjas turėtų balsuoti už jūsų sąrašą, kreipiuosi į Arūną Kacevičių, kuris atstovauja Visuomenės rinkimų komitetui, Valentino Tamulio komandą Mūsų krašto sėkmei. Taip, mes turime subūrę profesionalią komandą. Mes mokame išklausyti ir suprasti žmogų. Mes esame politiškai atviri. Mes norime dirbti Kėdainiams Kėdainių kraštui. Mes turime matymus, ką reikia daryti ir žinome, kaip tai reikia įgyvendinti. Mes norime, kad žmonės turėtų pasirinkimą. Mes neskirstome žmonių į savus ir svetimus. Žmonėms reikia ne nurodymų, ne valdžios uzurpacijos. Reikia diskutuoti, įsiklausyti į tai, ką kalba, kuo gyvena kėdainiečiai. Mes siūlome savo idėjas, esame laisvi ir atsakingi žmonės. O kalbant apie mane, manau, kad mano ilgametė patirtis dirbant savivaldybės administracijos vadovu, vienu iš Kauno apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos vadovu, dirbant įvairiose verslo įmonėse ir įstaigose, tikrai duos naudos Kėdainiams. Tad siūlau balsuoti už numerį 3. Ačiū Arūnui Kacevičiui, Visuomenės rinkimų komitetas, Valentino Tomulio komanda Mūsų krašto sėkmei.
Kitas visuomenės rinkimų komitetas - komanda už Kėdainių krašto žmonės ir jo atstovė Virginija Baltraitienė. Ponė Virginija, kodėl reikėtų balsuoti už jūs? Labą dieną, mėly kėdainiečiai, kurie stebite. Savęs tikrai nepristatinėsiu, kas domisi politika, kas iš vis domisi šiandien ar šią laidą, tai tikrai apie mane žino. Aš pristatau mūsų rinkimų, visuomeninį rinkimų komitetą už Kėdainių krašto žmonės. Komitetas subūrė labai daug jaunų, naujų politikoje nedalyvavusių žmonių. Ir mūsų kandidatų sąraše turbūt tik 5 žmonės yra, kurie turi politinę patirtį. Ir mūsų tikslas yra, kad jauni, nauji žmonės ateitų į politiką, ateitų kita karta, kad tie žmonės, kurie turi pasiekimus savo profesinėje srityje, yra žinomi savo bendruomenėse, yra vertinami, jie įsijungtų į viso rajono problemų sprendimą. Mūsų rinkimų komitetas pasisako už darbų tęstinumą. Mes nekeliame savo kandidato į merus. Mes matome tinkamą kandidatą dabartinį merą, kuris, manom, pradėjo didžiulius pokyčius. Kažkas sakė, kad čia nėra pokyčių iš viso. Aš kaip tik matau per tiek metų, būdama politikoje, kad per tuos 4 metus įvyko esminių pokyčių. Niekada visi darbai nebūna baigti. Ar namuose mes žiūrėtumėm, ar rajone, ar šalyje jų visada yra ir iš viso atsiranda kiekvieno laikmečio, atsiranda vis naujų problemų, naujų klausimų, kuriuos reikia spręsti. Mes pasiryžę padėti ir dabartiniam merui, ir valdančiai daugumai po rinkimų, kokie jinai susidarys, neaišku, kokia bus, kas laimės, kaip žmonės pasirinks, bet prisidėti prie visų tų problemų sprendimų savo naujomis pajėgomis, savo naujais žmonėmis, kuriuos norime atvesti į politiką ir kad kitoje kadencijoje iš tikrųjų taryboje būtų daug jaunų, naujų žmonių ir turime tą visi suprasti, kad mes, senieji politikai, turime užleisti vietą naujiesiams. Tai buvo Virginija Baltraitienė, visuomenės rinkimų komitetas, komanda už Kėdainių krašto žmonės ir darbo partijos atstovas Juozas Gaidamavičius. Kodėl jūs ir kodėl jūsų sąrašas? Labą dieną, mėly kėdainiečiai. Iš tikrųjų, gal aš pradėsiu pirmiausiai padėkodamas jums visiems už tai, kad tikrai eilę kadencijų palaikėte mūsų komandą, darbo partijos komandą, kad ir, sakykime, praėjusiais rinkimais, pradėjus šitą kadenciją, kuri baigėsi jau, mes irgi turėjom, reiškia, išrinkę į tarybą sąrašą, buvo išrinkta tikrai nemažai tarybos narių, bet mes dirbom opozicijoje. Ir dirbdami opozicijoje, reiškia, pamatėm, kad reikalinga dirbti tuos teisinius darbus, kurie yra pradėti. Mes tą sėkmingai ir darėm. Dėl šitos priežasties turbūt dabartinė komanda, kuri yra sukurta iš 26 narių, tai yra tikrai stipri komanda. Ne vienas ir ne du ir ne trys nariai yra dabartiniai tarybos nariai. Ilgus metus dirbę savivaldoj, kurie tikrai išmano šitą savivaldos darbą. Ir aš manau, kad mes tikrai spręsim šitas problemas. Mes neiname į rajoną savivaldą politikuoti, mes einame dirbti tuos darbus, kurie reikalingi rinkėjams. Ir aš manau, kad tą mes ir padarysim su šia komanda. Na, o žinoma, apart, ką aš minėjau, tos stiprios komandos, mes tikrai turime stiprų kandidatą į rajono merus, tai yra Dangiras Kačinskas, kuris turi tikrai ilgą, gal ir stiprią vadybinę patirtį. Ir aš manau, kad tikrai mes bendram kontekste, kartu, jeigu bus išrinktas meras, mūsų komanda, jeigu bus pasitikėjimas, mes tikrai įvykdysim savo pažadus, tos, kurios žadom rinkėjams. Prašau ateiti ir balsuoti už numeris 12. Ačiū. Ačiū, tai buvo Juozas Gaidamavičius, darbo partija. Ratui apsisukus, aš vėl grįžtu prie Jono Talmanto su klausimu, kuriuo jisai jau pradėjęs buvo pasisakinėti. Tai yra, kokios yra tos skaudžiausios ir svarbiausios problemos, kurios laukia naujosios Kėdainių rajono savivaldybės tarybos. Gerbiami kaimo žmonės, pirmiausia, aš norėčiau kreiptis jūs ir iš tikrųjų tai manyčiau, kad buvusiai valdžiai ir prieš tai ir esančiai dabar tikrai, matomai ir daugelį rajonų, nes kadangi man tenka vykti po visą respubliką, per mažas yra dėmesys ir atskirtis, yra nuo miesto ir miestas ir kaimas didžiulis skirtumas ir manyčiau visada nuvykus, kad ir mūsų pasižiūrėjus Kėdainių centrą tikrai gražus, sutvarkytas, bet pasižiūrėjus toliau už miesto centro, kaimo gyvenvietės iš tikrųjų, tai yra daugelis tų problemų, dėl kurių kaime nesikuria verslas. Įsivaizduokime, jeigu yra tokių kelių,
kur 27 metus niekas jų netvarkė. Visiškai nebuvo atkreiptas dėmesys. Kitas dalykas – melioracija. Kai kurios gyvenvietės apsemtas, neveikia drenažas. Ūkininkų laukai taip pat apsemti. Dabar tik paskutiniu metu pradėjus kelti Lietuvos ūkininkų sąjungai tos klausimus, ministerijos lygį, vyriausybės lygyje, pradėjęs šiek tiek judėti ir kalbėti, kad tikrai reikia tą kaimą tvarkyti. Kaip jį patvarkyti iš tikrųjų, tai turėtų būti lėšos skiriamas daugiau, atsižvelgti ir kaimai, į tos lėšos skirti kaimai. Verslą padaryti kaime taip pat galima, bet iš tikrųjų, kuriantis verslui, mes nesudarom sąlygų. O aš manau, ir mūsų socialdemokratų partija mato, kad socialinis teisingumas turi būti. Verslo pradėjus daryti turėtų būti mokestinės atostogas. Aš manyčiau, verslo pradėjus daryti mieste, mokestinės atostogas tam verslui pradėjus turėtų vieni metai būti, ką mes ir Lietuvos žemdirbių suvažiavime Jonavoj rezoliuciją rašėm. O kaime, aš manau, kad turėtų mokestinės atostogas būti iki 3 metų, kada jau įsisivoja verslas, jis gali pradėti turėti apyvartinį. Aš kalbėjau, kad čia ne savivaldybės kompetencija yra. Taip, savivaldybės yra kompetencija, gali padaryti, jeigu taryba nutarė, tai viską gali padaryti. Vis dėlto, pasižiūrėjus į Kėdainių rajoną, pernai metais yra surinkta 6 milijonai papildomai pinigų iš biudžeto. Galima skirti, jeigu yra taryba, o taryba prabalsavo, tai toj vietoj problemos nėra. Nebūtinai, kad visus mokesčius, tai galima žemės mokestį nuimti jiems, ar kitus mokesčius, aš manau, tikrai galima padaryti. Jeigu žiūrinti kitas problemas, mūsų Medėkščių kaimas, ten, kur mano yra verslas, mes 15 metais, jau 14 pabaigoj, kovojam, kad nebūtų daroma rekonstrukcija ir plėtra Zubėliškio savartino. Niekas į tai neatsižvilgia. Absoliučiai dabar, kada jau prasideda rinkimai, tada visi kalba apie Zubėliškio savartiną, kaip viskas čia yra blogai, kai viskas, mano ūkis yra 800 metrų nuo to ir ta gyvenvietė yra. Tikrai mes kenčiame vasarą ir šiukšlės ir visokie paukščiai, tikrai ir kvapai, kurių tikrai, aš manyčiau, kad šiuo metu mes tikrai, jeigu mes busim valdačioj daugumoj arba laimėsim mes rinkimus, mes tikrai žiūrėsim, kad ta rekonstrukcija ir plėtra nebūtų vykdoma, o būtų sulaikoj tas savartynas būtų eitų į rekonstrukciją ir uždarimą. Ačiū pono Jonui Talmantui už mintis apie svarbiausius darytinus darbus ir problemas. Tik teisybės dėlėje aš noriu priminti, kad Viktoro Munteno, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos sąrašo lyderė ir kandidatė Mira Štelmokaitė, ponia irgi labai akcentavo šito savartino problemas. Negalima sakyti, kad tai yra tik tai jūsų partijos akiratėje. Girdėjom kitą signalą, kad atvirkščiai jinai buvo viena iš įkvėpėjų ir lyderių šitos problemos. Tai mes dabar nesprendžiam, kas čia pirmesnis ir teisesnis. Tik norėjau atspindėti, kaip sakoma, įvairesnius požiūrius į tą pačią problemą. Aš dabar kreipiuosi į Virmantą Pikelį, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio atstovą. Kaip jis mato, kas yra pirmiausiai spręstina ir labiausiai skauda rinkėjui Kėdainių rajone? Na, norėčiau pasakyti, kad savivaldybės, sakykime, žiūrint į savivaldos mastu, tai mum, manau, visai pakankamai sekasi tvarkyti su tais iššūkiais ir problemos ir problemomis. Ir paminėta, sakykime, ir kaimo žvirkelių tikrai matome problemą, jinai per metus neišsisprendžia. Į tai mes jau esam sureagavę ir praeitais metais biudžete buvo skirtas papildomas finansavimas seniūnijose su ūkininkų vietinių pagalba, tie visai pamiršti žvirkeliai pradėti tvarkyti. Tai bus testiniai darbai, reik manyti, kad po 4-5 metų nuoseklaus darbo pasimatys rezultatai. Tai, bet aš labiau norėčiau atkreipti dėmesį į tas problemas, kurios yra ne tik, sakykime, savivaldybės kompetencijoje, kur yra jau reikalinga pagalba ir iš vyriausybės, ir iš šakinių ministerijų. Tai va ta ir vedantysis tai paminėjo, tikrai yra labai opi problema regioninio savartino, kuris yra miesto pašonėje.
Tai čia vien mūsų savivaldybė tikrai neišspręs šitos problemos, politinė valia išreikšta, taryba yra nepritarus jo plėtrai, bet Kėdainių rajono savivaldybė yra tik vienas iš dalininkų šitame regioninėme atliekų tvarkymo centre. Kita problema tai yra miesto valymo įrenginiai, kurie reikia... Dabar ne tik miesto, turbūt ir viso rajono. Taip, kalba apie miesto, pajungtas Kėdainių miestas, kurie yra nebetitinka, sakykime, šiandienos reikalavimų ir jiem reikalinga rekonstrukcija, kur vėlgi vien mūsų savivaldybės biudžeto lėšomis ta rekonstrukcija yra negalima. Čia turi būti vėlgi darbai vyksta, derybos vyksta ir tikimės, kad pavyks susitarti išjudinti šitą klausimą. Taip pat dar opi labai problema, kalbant apie kaimiškąsias gyvenvietės, tai yra būtinių nuotekų tinklai. Tai irgi didelė problema, nacionaliniu mastu, Kėdainių rajonas tikrai neišimtis. Vėlgi, turime matymą, turime, žinome, kaip galima spręsti tą problemą ir jau šiais metais numatyti du pilotiniai projektai, kurie, jeigu pasiteisins, Ir bus gautas norimas rezultatas, tai šitą problemą stipriai paspręstų. Ačiū labai, Virmantui Pikeliui, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, Viktoras Muntenas, Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Ačiū, iš tikrųjų labai gerai, kad per ketveris metus sugebėjo įsiaiškinti problemas, gaila, kad per tuos ketveris metus nebuvo sprendžiamos tos problemos, jos kaip buvo, taip ir liko, reiškia, tiek savartinio problema, tiek, reiškia, valomųjų įrenginių problema. Kėdainių miestas ypatingai ir gyventojai ypatingai jautrus aplinkos sauginių problemom. Aš įvardinčiau dar vieną, tai yra tranzitinio transporto tarša gatvėm, kurios tampa su valstybinės keliais Kėdainiuose, pravažiuoja iki 10 tūkstančių automobilių per parą. Iš jų 1000 yra tranzitinis krovininis transportas. Ir šito klausimu taip pat nieko nebuvo padaryta. Kietųjų dalelių, reiškia, išmetimai, benzopirenai, iš tikrųjų tai yra alinanti problema, kuri, reiškia, nebuvo sprendžiama per visą kadenciją. Galvoju, kad daug problemų yra, labai rimtų problemų su žvyrkeliais, taip pat per tą kadenciją praktiškai ta problema nebuvo sprendžiama. Gerai, kad ją įsiaiškino, bet, reiškia, galima buvo ją ir spręsti taip pat. Kita problema čia, žinoma, jinai susijusi su dar viena problema, tai smulkaus ir vidutinio verslo rėmimas. Toj vietoje aš sutinku su tuo, kad, reiškia, tai, ko gali prisidėti savivaldybė, tai pagerinti kelius, kad iš tikrųjų verslas galėtų ateiti į kaimą, kad jis būtų konkurencingas Lietuvos mastu, kad ūkininkai mūsų būtų konkurencingi Lietuvos mastu. Šitą mes galim padaryti, mūsų programoje yra numatyta, kad mes sujungsim visas perspektyvės Kėdainių gyvenvietės su Kėdainiais asfaltuotais keliais. Tai buvo Viktoras Muntenas, Lietuvos Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga. Aš tik norėjau pasakyti, kad panašu, kad ponas Muntenas vis dėlto uždirbo keletą papildomų, na, jeigu ne minučių, tai bent sekundžių, ponui Virmantui Pikeliui, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžiui. Nors ta organizacija ir pavardė paminėti nebuvo, bet buvo užsiminta, kad likšiolinė valdžia nieko nedarė, kad identifikuotų ir išspręstų kai kurias atrodytų akivaizdžias problemas, todėl ponas Pikelis turi teisę dabar į tai atsakyti. Ačiū. Iš tiesų, tai paminėtos problemos tikrai jos neatsirado per paskutinius keturis metus ir jos tikrai ne per paskutinius keturis metus išsiaiškintos. Tai regioninis savartynas 2004 metai, nuotekų valymo renginiai 2005 metai ir tai tikrai negalima sakyti, kad niekas nepadaryta. Taip, ir yra procesas, yra sudėtingas procesas, yra daroma, dirbama, susitikimai. Meras, mano žiniomis, 5 kartus buvo susitikęs dabar jau su buvusiu aplinkos ministru, konkrečiai dėl valymo įrenginių. Modeliai yra pasiūlyti, vyksta derybos, pagal pasiūlytą modelį Kėdainiečiams yra per brangi šita rekonstrukcija. Taigi čia tikrai ne per metus pasidaroma matoma ir čia, kaip minėjau, jau reikia ir politinės valios, ir iš vyriausybės.
O dėl taršos pagrindinės gatvės, vėlgi taip matom tą problemą, yra vyksta šiuo metu derybos su kelių direkcija, norima šitą gatvę perimti savivaldybės žinion, tik tai su viena sąlyga, jinai turi būti kelių direkcijos remontuota, sutvarkyta, atnaujinta danga ir tuomet mes turėdami ją savo žinioj, galėsime reguliuoti tada transporto srautus, galėsime uždaryti tranzitinį sunkųjį transportą, persitvarkyti dviračių takus ir su apskritai su savo pagrindinė gatve tvarkytis taip, kaip būdami jos šeimininkai. Tai buvo Virmantas Pikelis, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis. Aš dėkoju Arūnui Kacevičiui už kantrybę, kad sulaukė savo eilės. Jis atstovauja visuomenės rinkimų komitetui, Valentino Tamulio komanda mūsų krašto. Sėkmiai ir jūsų požiūris į svarbiausius ir pirmiausiai spręstinus Kėdainių rajono savivaldybės klausimus. Manau, kad viena iš didžiausių mūsų rajono problemų yra tai, kad Kėdainių rajonas tapo vienu iš greičiausiai senstančių rajonų Lietuvoje. Iš to išplaukė ir daugybė kitų problemų. Tai ir užsienio investicijų mažėjimas, ir bedarbystė, ir jaunimo jaunų žmonių, jaunų šeimų mažėjimas. Štai jeigu mes prieš 10-15 metų rajone sulaukdavom per 1000 naujagimių, praėjusiais metais gimė kiek daugiau nei 200. Jeigu mes mokyklose turėdavom 10-12 tūkstančių mokinių, tai dabar beliko kiek daugiau nei 5 tūkstančiai. Čia yra didžiulė problema, kaip sulaikyti jaunų žmonės Kėdainiuose, kaip pritraukti jaunas šeimas į Kėdainius. Ir kaip sulaikyti ir pritraukti, ar jūsų sąrašas turi planą? Taip, visų pirma, jaunam žmogui, jaunai šeimai reikia kelių dalykų. Visų pirma, tai kvalifikuotas ar gerai apmokamas darbas. Tam reikia dirbti su lezo vadovais, aktyviai dalyvauti įvairiose diskusijose, aptariant įvairius klausimus su kitų verslo organizacijų, Investuok Lietuvoje, Versli Lietuva atstovais. Mes turime puikią laisvą ekonominę zoną su išvystyta infrastruktūra, bet šiandieniniam verslininkui to nepakanka. Verslininkui labai svarbu, kokiais keliais vaikščios jo darbuotojai, arba kokiais šalygatveis jaunos mamos veš savo vaikus. Kokiose mokyklose mokysis jų vaikai. Būtent į tai turim investuoti, turim į infrastruktūrą, į darželių atnaujinimą, į mokyklose dirbančių pedagogų kvalifikacijos kelimą. Visa tai leis į Kėdainius sugražinti jaunas šeimas ir sustabdyti esančius. Be abejo, labai svarbus dalykas yra jaunimo užimtumo skatinimas. Mes savo programoje esame numatę kurti inovacijų ir verslo centrą Kėdainiuose, kuris galėtų sudaryti sąlygas jauniems žmonėms pradėti verslą čia, o ne ieškoti geresnių sąlygų didmiesčiuose ar užsienyje. Ačiū Arūnui Kacevičiui, skaitant ir konkrečius pavyzdžius paminėtus. Tai buvo Visuomenės rinkimų komiteto Valentino Tamulio komanda mūsų krašto sėkmė atstovas ir Virginė Baltraitinė rinkimų komitetas komanda už Kėdainių krašto žmonės. Mūsų visuomeninis rinkimų komitetas iš tikrųjų yra paruošęs didelę programą, jos visos čia nedėstysiu, skirsiu kelis pagrindinius akcentus, kur mano nuomonėje yra visi svarbus ir negalima išskirti vienos kažkokios tai srities, kad jinai yra svarbesnė už kitą. Tai aš ne pirmumą eilę turbūt vardindama, bet iš esmės sakydama, kokias matom problemas ir kur reikia įdėti daugiau ir finansų, ir energijos, ir savo minčių, ir idėjų, tai pirmiausia yra šeima. Yra šeimos verslo kūrimas, jo palaikymas. Ir ne tik tai jauniems žmonėms, bet apskritai šeimos, ten, kur patys savo susikuria darbo vietas, patys save išsilaiko, tai šitokiem verslam tai iš tikrųjų norim uždegti žalią šviesą, kad jiem būtų ir, kaip čia pavadino, ir tos mokestinės atostogos suteiktos, ir pirmiausiai, kad būtų jiem parama, ir ypač kai miškosiuose vietovėse. Antras, aplinkosauginės problemos. Taip, jų yra, ir aš nežinau, nei vieno rajono, kur jų nebūtų. Ir tos problemos, jau kaip ir minėjo, jos neatsirado nei vakar, nei už vakar, jos yra galbūt ir buvo jau užprogramuotos pradžioje, kai buvo ir savartynas patvirtintas regioninis, kai buvo projektuojami valymo įrengimai,
kur tada savivaldybė mažai įtakos galėjo turėti aplinkos ministerijos sprendimams. Bet šiandieną turim visi susivienyti ir spręsti, ir ne tik tai šituos du objektus, bet ir valymo nuotekos visos kaimo vietovėse. Mes pasisakom už tai, kad geriau investuoti į individualius, ypač kur nedideli kaimai yra ir gyventojų nėra kažkokia koncentracija vienoje vietoje, vieni nuo kitų toliau gyvena, tai yra pigiau, negu daryti kažkokius magistralinius, padėti šeimom, kad pasidaryti savo individualius ir spręsti tą problemą, kurią jau kelia ir Europos komisija visai Lietuvai. Ir bendrai su valstybinėm institucijom spręsti visas aplinkos sauginės problemas. Infrastruktūriniai visi klausimai, tie patys keliai. Man labai gaila, kad dabartinė Respublikos valdžia yra labai smarkiai pristabdžiusi ir turbūt 17-18 metai labai mažai buvo žvirkelių išasfaltuota, jeigu kalbant ir apie Kėdainius. Iš valstybės lėšų buvo gauti, nors buvo paruošta visa programa ir turėjo jau būti 17 metais daug kelių išasfaltuoti, bet tikiuosi, kad ją paleis, reikia suvokti, kad ne visi keliai priklauso savivaldybei. Tie, kurie priklauso savivaldybei, keliai ir gatvės, mes iš tikrųjų esam už tai, kad bent 30%, reiškia per 3 metus, per 3 kadencijas visus kelius sutvarkyti. Ir jeigu kažkas čia sako, kad visus kelius per vieną kadenciją, tai yra didžiausia nesąmonė, nes to neįmanoma padaryti. Nei vieno tiek savivaldybė pinigų neturės ir neskirs. Bet prioritetų susidėti, pasiruošti programą. Toliau, neįgaliųjų įtraukimas, jiem paruošti, kas yra pradėta jau savivaldybei, bet ir toliau, kad bendro poilsio visos zonos būtų pritaikytos šeimoms ir neįgaliesiems. Kad kaimo vietovėse būtų daugiau dėmesio skiriama vyresnio amžiaus žmonėms, socialiniams problemams. Jeigu mieste galim sakyti, kad labai gerai išspręstos kaimo vietovės, iš tikrųjų senstanti visuomenė, reikalinga tikrai labai daug įdėti dar savo darbo, kad būtų ir seniorai, ir kaime jaustųsi ne vieni šiandien atstumti, pagaliau steigiant ir savarankiškus gyvenimo namus, dienos centrus ne tik vaikams, bet ir seniorams. Švietimo visa sistema. Ta turbūt turėtumėm visi imti iš Vilniaus pavyzdį, kad daryti visos dienos mokyklą, kad maži vaikai, pradinukai galėtų būti mokykloje visą dieną, su jais būtų užsimama ir ne tėvai mokėtų už tai, o mokėtų savivaldybė. Ir tikrai su mokyklom, kai sustinkam, visi sako, kad tų vaikų, norinčių ir tėvų, kad vaikai būtų iki 4-5 mokykloje yra reikalinga. Paruošti programą ir ją įgyvendinti dėl mokytojų, dėl viso viešojo sektoriaus darbo kokybės, darbo apmokėjimo, kvalifikacijos kėlimo ir pagaliau tose rajonuose reikia, mūsų rajone reikia spręsti ir jų pavėžėjimo. Ačiū, pana Baltradinė, aš nebejoju, kad jūsų sąraše programinių darbų dar yra ne vienas ir ne du, bet palikime galimybę ir kitų partijų ir komiteto atstovams išdėstyti savo požiūrius ir aš dabar prašau tą padaryti Juozo Gaidamavičiaus darbo partiją. Tikrai labai malonu, kadangi aš jau galvojau, kad man nebeužteks laiko, reiškia, pasisakyti. Priimu kritiką, bet čia yra jūsų kolegos. Na, iš tikrųjų reikia turbūt pripažinti, kad kolegų išdėstos mintis iš tikrųjų yra lygiai tas pats, ką mes irgi esam savo darbo partijos programoje numatę. Aš nenoriu dabar plėstis, kas liečia savartyną, kas liečia valymo įrengimus. Iš tikrųjų, mes tą klausimą irgi už 100%, ką reikia Kėdainiuose spręsti taip toliau. Aš gal keletą tokių pavyzdėlių, kurios yra problematiškos ir kaip mes bandom spręsti. Tai viena, kaip aš minėjau pradžioj, kad darbo partijos komanda nežada, bet dirba konstruktyviai ir atsakingai. Tai vienas iš tokių, galiu pasakyti, kad ir šiandien yra darbo partijos frakcijos pasirašytas pareiškimas rajono savivaldybės merui, reiškia, ir strateginio planavimo komitetui, kad mes norim, kad į biudžetą, reiškia, šių metų būtų įtrauktas 1 milijonas eurų suma, kuri būtų skirta daugiabučių namų gatvių įvažiavimų ir daugiabučių namų aikštelių išasfaltavimui. Tai yra, turim omeny tos gatvės, tos kiemus, kurie yra neįtraukti į tos etapus, kurie vykdomi kompleksiškai. Tai aš manau, kad vis tik reikia atsižvelgti tos žmonės, kad būtų ta gatvė be dubių, kad būtų gatvė, būtų galima daryti gyventojus iki namui, taip toliau, taip toliau. Aš manau, kad mes tą priemonę numatėm ir tikrai bandysim, reiškia, tardomėsi su kolegomis, kad būtų įtraukta į biudžetą.
Dar vieną galiu paminėti, kad iš tokių priemonių mes irgi savo programoje numatom, kad reikalinga būtų arčiau eiti, kai sakoma, su biudžetu, su biudžetiniais skaičiais, su atitinkamų investicijomis iki eilinio gyventojo. Ir mes matom, kad reikalinga numatyti biudžetę dalyvaujantį biudžetą, nu, kaip pavyzdys, sakykim, 100 tūkstančių, 200 tūkstančių paskirti, ir kad miestai, miesteliai, reiškia, gyvenime, ties bendrijos teiktų pasiūlymus, ir tuos pasiūlymus išanalizavus, priėmus sprendimą, būtų galima priimti atinkamą sprendimą. Tai mes tikrai žymiai geriau ir lengviau, kai sakoma, išspręsim tas problemas, kurios yra tiek mieste, tiek kaime ir kurios liečia mūsų krašto gyventojus. Nu va, ačiū labai Jozo Gidamavičiui, darbo partijos atstovai. Vėl grįžtame prie Jono Talmanto. Štai su daugiau klausimų. Kėdainių rajono savivaldybė šiaip yra tebėra tarp lyderių pagal investicijas skaičiuojant vienam gyventojui. Labai gražus skaičiai yra. Kita vertus, Laisvosios rinkos instituto tyrime fiksuotas gana toks dramatiškas kritimas vis dėlto tų investicijų skaičiaus. Visi puikiai suprantame, kad nei kreipimaisi, nei deklaracijos daugelio problemų, įskaitant, pavyzdžiui, kelių išasfaltavimą, žvyrkelių ten sutvarkymą, jos neišspręs. Tam dalykui reikia pinigų. Pinigai, vėlgi, jie ne burtažodžiais ir neužkeikimais padarobi, o tomis pačiomis investicijomis. Mano klausimas yra toks, ar jūsų partija turi konkretų kokį nors veiksmų planą, kaip užtikrinti tų investicijų pritraukimą į Kėdainių rajoną? Iš tikrųjų, tai mūsų partija tikrai turi planą. Ir aš manyčiau, kad investicijų pritraukimas, nesakyčiau, kad tai nebuvo pritrauktos investicijos, bet kai kurios investicijos buvo neįsisavintos ir grįžo atgal pinigai į Europos Sąjungą, kas tai yra tikrai labai blogai. Ir aš manyčiau, žiūrint į ateitį, tikrai iš Europos Sąjungos yra skiriami gana nemaži pinigai kaimo plėtrai, savivaldybių plėtrai, darbo vietų sukūrimui. Tikrai reikėtų toje vietoje sužiūrėti. Gal trūko politinės valios, gal trūko susiklausimo, ar viešai. Be Europos Sąjungos lėšų įsisavinimo, ar yra dar kokių nors projektų, kaip pritraukti investicijų? Ne tik aš manyčiau, iš tikrųjų, tai yra ir Kėdainių lėzas, kur tos investicijos yra traukiamas, ir nebe ūkininkų pagalbos. Kaip žinom, ūkininkai pradėjo auginti kanapės, pastatytas Rubikonas pastatė gamyklą ten ir kai kurie kiti skystos trašos, aš manyčiau, bet vaizdą gadina mūsų lėzas. Iš tikrųjų, pasižiūrėjus, ten jau medžiai greitai pereis į miškų registrą, kadangi bus storesnė negu 14 cm, apleistas ir iš tikrųjų... Jūs turite planą kaip gyvinti tą lėzą? Atėjus investuotojui, pasižiūrėjus tokį lėzą, tai nelabai jis nori ir gal ten įsikurti. Aš manyčiau, tikrai tuos reikalus reiktų sutvarkyti, krūmus iškirsti. O kaip? Paprasčiausiai sutvarkyti. Tai bus įvaizdžio kūrimas. Lezas atrodys visai iš gatvės, jau kurios padarytos, į tos jau beveik apžėlė. Tai aš manyčiau, ta infrastruktūra, jeigu dar taip toliau eisim, jinai įsniks ir tos plėtros ir verslo sukūrimas tikrai Kėdainiuose eis žemėjančią kryptimą. Ačiū pono Jonui Talmantui, Socialdemokratų partija. Virmantas Pikelis, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis. Kaip pritraukti investicijas naujas? Taip, tai čia tada reiškia, mes nebeakcentuojame, dėl ko jos sumažėjo, bet kalbame apie tai, kaip mes pritrauksime naujas. Tai... Jūsų meras prieš tai buvusio laidoje paaiškino, kad sumažėjimas yra santykinis. Ta prasme, kad iki tol buvo labai didelės investicijos atėjusios, buvo užkelta smarkiai kartelė, sunku yra palaikyti tą lygį, bet faktas yra toks, kad kritimas yra iš tikrųjų pastebimas ir be naujų investicijų pažangos yra sunku tikėtis, ar ne? Na taip, pilnai sutinku, o dabar apie planą, kaip pritraukti, tai sakykime, vat nemažai minėtas yra lezas, laisvo ekonominė zona, tai iš tikrųjų taip, jisai ilgai merdėjo, stovėjo tuščias ir reikėtų, manau, vis tiek pasidžiaugti tuo, nu, kad ir labai nedideliu, bet šiokiu tokiu proveržiu per paskutinius 4 metus atėjo 4 naujos įmonės. Tai aš kaip tik pasižiūrėjau, ten maždaug bus investuota tos 4 įmonės beveik 40 milijonų eurų ir sukurta beveik 90 naujų darbo vietų. O turbūt yra žinoma tokia paprasta pramoninė ūkinė skaičiuoklė, kad viena darbo vieta pramonėje generuoja papildomas 4 darbo vietas aptarnaujimo srity. Tai va, tai ir tas jau jaučiasi iš tikrųjų tie, sakykime, ledai pralaužti,
tikimasi tokio gniuštės efekto, kai tas atėjimas įmonių ir tokių, sakykime, garsių, kaip pasaulinis koncernas pramoninių dujų AGA, jisai yra kaip pavyzdys ir kitiem investuotojam. Ir tas suaktyvėjimas tikrai jaučiamas. Darbas su lezo operatorium tikrai aktyviai vyksta. Ir vien per paskutinius čia porą metų buvo virš 10 potencialių investuotojų, kurie iš tikrųjų jie domisi ir savivaldybės požiūriu ir sąlygomis, kurie buvo atvykę į savivaldybę, susitikę, tai taigi jiem tikrai dėmesys skiriamas. Ir galiu kaip vieną konkretų pavyzdį pasakyti, tai Pramonės gatvė, kuri yra vartai mūsų pramonės rajonai, tą patį Leza, yra pernai yra dalis jo suremontuota naujai, šiemet bus pabaigta kita dalis, bus įrengti dviračių takai irgi pramonės įmonių. Ir tai padės pritraukti naujas investicijas, jūsų nuomonė, taip? Ačiū, taip, ponai Virmantui Bikeliui, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis. Mes klausom Viktoro Amunteno, Lietuvos Žaliųjų sąjungos požiūrio į galimybes pritraukti naujas investicijas. Ačiū labai, aš noriu grįžti dar prie to, apie ką mes kalbėjom, reiškia, dėl problemų sprendimo ir noriu pasakyti, kad visų tų problemų sprendimas yra paprastas labai, reikia įsireikalauti tik tai dėl Zabieliškio savartinų ir dėl Kėdainių vandenvalos įrenginių, kad būtų vykdomos sutartys, įsireikalauti iš tų, kurie filtratas eina iš Zabieliškio savartino, kuris, reiškia, yra 10 kartų viršyje. Ir jeigu yra minčių apie investicijas, tai dar vieną minutę liko, nes pabaigai liko 5. Tai, ta prasme, aš tik tai noriu pasakyti, kad apie investicijas kalbant, lygiai tas pats, reiškia, jeigu iš tikrųjų kalbam apie laisvą ekonominę zoną ir tai, kad ten auga medžiai, tą patvirtina visi be išimties, tai aš įsivaizduoju ir galiu tą patvirtinti, kad vėlgi sutartis su operatoriu, jinai nekontroliuojama ir operatoriai savo veiksmų, kuriuos prisėmė pagal sutartį, netlieka šiandien. Tai jeigu visa tai būtų, tai iš tikrųjų būtų investicijos į laisvą ekonominę zoną ir netektų kalbėti, reiškia, apie medžius ten ir panašiai. Kitas dalykas, reiškia, verslo rėmimas, tas, kas yra pas mus. Yra mokesčių mokėtojas pinigais, suformuojamas fondas, iš kurio turėtų būti remiamas verslas, bet to fondo administravimas perduotas bankui. Bankas už tą administravimą ima atitinkamus mokesčius ir tuomet, reiškia, tie verslininkai, kurie galėtų pasinaudoti mokesčių mokėtojų pagalbą ir paramą, tam, kad vystyti verslą, turi mokėti už tą pagalbą atitinkamus mokesčius ir jie paprasčiausiai tas fondas pas mus neišnaudojamas ir to fondo pinigai, reiškia, taip pat nepanaudojamas. Ačiū Viktorui Muntenui, Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Klausom Arūno Kacevičiaus iš rinkimų komiteto, Valentino Tamulio komanda, mūsų krašto sėkmei. Kaip jau minėjau, savivaldybės vadovai neturi nusišalinti nuo investicijų pritraukimo į Kėdainius, o priešingai aktyviai dalyvauti šiame procese, aktyviai dirbti su Lezu, su kitomis verslo organizacijomis. Labai svarbu, kad didelis dėmesys būtų skiriamas tam, kad Kėdainiai taptų tvarkingų, išpuoselėtų, saugių, patogių gyventi miestui. Neretai verslininkai skundžiasi, kad pas mus nėra specialistų. Tam mūsų rinkimų komitetas taip pat numatė tam tikrų priemonių. Viena iš jų būtų motyvacinės sistemos jaunimui sukūrimas. Taip, tokiu būdu mes galėtume skatinti jaunimą pasilikti čia Kėdainiuose. Mano jau minėtas inovacijų ir projektų rengimo centras. Vėlgi, galėtume rengti projektus ne tik Kėdainiams, galėtume rengti projektus įvairioms Lietuvos, Pabaltijo, kitų užsienio šalių verslo įmonėms ar viešosioms įstaigoms. Čia mes matome perspektyvas. Kėdainiai tikrai turi galimybių tapti vienu iš sparčiausiai besivystančių miestų ir rajonų Lietuvoje. Ko mes jiems ir linkime. Arūnas Kacevičius iš komiteto Valentino Tamulio komanda mūsų krašto sėkmei. Virginija Baltraitinė, rinkimų komitetas, komanda už Kėdainio krašto žmonės. Aš tik galiu paantrinti visiems tiems, kurie sakė, kad valdybės valdžia turi aktyviau bendrauti su potencialiais investitoriais, patiems ieškoti, susitikti su užsienio šalių atstovais, su ambasadoriais, kas yra ir daroma, bet turbūt reikia dar labiau aktyvinti, kad pritraukti, kad per ambasadas pateikti, kas, kuo yra patrauklus Kėdainiai, kad savo susikirtimo keliais, kad pagaliau ir specialistų turi gyvenančių Kėdainiuose gerų. Bet aišku,
Pats, jeigu investitorius nenorės, jisai pasirenka ten, kur yra koncentracija žmonių didesnė, bet čia jau yra, kaip sugebam pateikti savo rajoną geresnį. Kitas dalykas, ko tikrai senai reikalauja ir operatorius, ir patys investitoriai atšakos geležinkelio. Ir aš kiek žinau, aplinkos ministerija su Lietuvos geležinkeliais yra pasiruošus ir čia reikėtų, kad savivaldybės vadovai tikrai nepražiopsotų šito, kad tik būtų įgyvendintas šitas projektas, nes labai daug ir žinau, kurie ir norėjo kurtis, bet jeigu jie neturi prieimo prie geležinkelio, nėra atšakos, nėra kuo išvežti, jie paprasčiausiai atsisako ir kūrėsi ten, kur jiems patogiau. Ačiū, darbas. Aš iš komiteto komandą už Kėdainių krašto žmonės. Ir Juozas Gaidamavičius, darbo partija. Na, žinoma, kas liečia investicijas, iš tikrųjų, aš irgi noriu pasakyti, kad tikrai pridėkim ranką prie širdies ir pasakykim visi, ir esami tarybos nariai, ir visa administracija, nebuvo sudirbta taip, kaip turėtų būti daroma. Aš manau, kad kiekvienam investitoriui ateinant į vieną ar kitą teritoriją, jam turi būti suteiktos atitinkamos sąlygos. Na, žinoma, Kėdainiai, turbūt mes puikiai žinom, kadangi Kėdainių miestas, tas užterštumas, tiek ir Lifosos gamykla, tiek ir kitos gamyklos, reiškia, yra galbūt ribinės tos ribos užterštume. Bet mes, kaip ir tarybos nariai, buvo svarstomi ne vienas investicinis projektas, na ir mes žiūrim iš tos pozicijos. Gal reikėtų į tos investuotojus pažiūrėti iš kitos krypties, kad jie įsirengtų tinkamus valymo įrengimus ir taip toliau, ir tikrai, man atrodo, būtų tos problemos išspręstos. Na, o žinoma, ką ir kolegė Virginija sakė, tai aišku, pagrindinis dalykas, tikrai mes turim visas sąlygas, turim Vėjo Baltiką, reikalinga spręsti geležinkelių privažiavimą ir kalbėti su investitoriais, ir pavyzdys labai geras, Kauno rajonas prieš 4 metus buvo čiut netuščias lezas, šiai dienai jis beveik pilnas. Tai vat ir mes turim siekti, kad šitaip pas mus atsitiktų. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Laidas, mūsų laikas baigėsi. Deja, 45 minutės pralėkė akimirksniu. Aš visiems debatų dalyviams dėkoju už jų mintis, linkiu korektiškos rinkimų kampanijos ir raginu Delfi televizijos žiūrovus likti su šiuo kanalu ir už 15 minučių žiūrėti naują debatų laidą.